Aš jau sėdėjau. Čia naujoj Vilniuj dar vaikų skyriui. Dvi savaitės sėdėjau ir po savaitės taip užsiknisau, kad sakydavau, kad tipo, nu man viskas gerai. Tipo, nei aš turiu tas depresijas, nei nieko, tiesiog aš noriu išeiti už čia. Kai aš pasakau situaciją, dėl ko aš ten atsidūriau, tai iš viso atrodo, kad aš dar didesnis psichas, nes aš tiesiog girdėjau, kad vienas kitas pažįstamas gulė ir man labai buvo įdomu pabandyti, pažiūrėti, kas ten tokia per vieta. Tai aš jau pas psichoterapeutą ir pasakiau, kad aš matau, tai yra, girdžiu garsus, matau vaizdus ir toks visiškai poker face viso sakiau dalyką. Ir mano tėvai tik tai grįžo iš kabineto ir sako, viskas, aš iškart suntimą rašau. Tipo, net namo nevažiuokit iškart į psichiatrį. Davė tabletės, bet aš visą laiką užsikišdavau už žandą. Po to susirinkau maišelį tokį tų antidepresantų. Ten 28 tabletės išėjo. Sakyčiau, taip, aš sergu, gydykit mane. Ten visi mano draugai. Tai jau visai gerai. Gerai. Pabučiuočiau merginą. Pasiprašai, kad į vieną kamerą uždarytų, izoliuot nuo kitų, kad galėtų normaliai pamiegoti. Ir savo, ir sugi išlaukim. Aš neįrodinėčiau, nes aš noriu patekti į psichuškę. Įteikintume, nes mes nesame normalus. Neįrodinti, mes tiesiog esu tokie. Ir viskas. Jeigu paguldytų, reiškia, nebeįtikinčiau. Nėra visi tie testai, bet aš tiesiog tiek tuot gulėti ten kažkokį dalį laiko, bet aš niekad tik negulėjęs, nes niekad nesu prisidavęs. Tai yra žmonėms, kurie prisiduoda patys, tai tada jos laiko kiek jie nori. Mano vienam bičiuliui karatistui yra nutikus istorija, jis atsigulė ir paskui labai ilgai neišleido. Sako, tu dar esi durnas, sako, tada pabūk, sako, dar mėnesį, kita. Nesako, tai man jau kaip ir gerai, sako, mes matom, kad tau blogai. Tris mėnesius vietoj vieno mėnesio. Dar be to yra blogai su ta psichiatrinė, kad ten labai daug vaistų duoda. Aha. Žmogų užglušina paprasčiausiai. Tai mano nuomonė, jeigu yra su galva blogai, tai geriau tiesiog namie pagulėti lovoje arba nueiti miško. Nu, yra daug būdų, kaip išsigelbėti nuo jūsų psichinių dalykų. Depresija nuo ko atsiranda, nuo laisvalaikio atsiranda depresija. Kai žmogus dirba ir dirba, jis neturi laiko depresuoti. Ką man įrodyt, man atrodo, ten taip linksma. Nu kam aš ten, jeigu tave jau ten pasodino, tai nebe priežasties. Niekaip. Nes jeigu tave pastamtų į psichuškę ir tu sakytum, ne, aš sveikas, tai gal galvotų, tai galvotų, kad ne, tu čia blefuoji ir tada niekaip nepasprūksi. Aš savęs nelaikau normalia, tai tikriausiai neįrodyčiau psichuškiai, kad aš normali.